3 kanalas, mano kanalas. Jeigu kažkas čia užsukęs į svečius, mano skalbinių virvės, pradeda bokti mano džiaustinius skalbinius ir dar neduok dėlė matuotis ant pačių savęs, o paskui dar ir garsiai reikus komentarus, kad oi, matot, jie jiems netinka, šlapiai nepakankamai išgriežti ir apskritai dydis netoks, ar išvirkščiai išvirsti, tai čia ne mano problema. Šiame kanale jūs galite išgirsti tokios informacijos, kuri siauresnio požiūrio žmonėms individams gali pasirodyti pagal jų ribotą vertinimą kaip įžeidimai ar žeminimai. Apie tai aš jūs ir perspėjau. Šioks toks sujudimas uniformuotojų tarpe. Na, tobiš, Lietuvos Respublikos policistų. Nežinau, kas tai įtakojo. Galbūt vienas iš mano vaizdainių, kur parodžiau apie, tiksliau papasakojau apie tų uniformuotojų bespridėlą, taip vadinamą, kai jie ten antrankiai sarkina žmonės, išveža į durinynus, kuriuos ten farširuoja vaistais. Ir paaiškinau, kaip čia, antidotą tokį naudotą. Viską fiksuoti, filmuoti, rašinėti. Tai jie supyko. Šiandien į mano valdomą elektroninį paštą atėjo laiškelis, pranešimas iš YouTube'o, kad yra pašalintas vienas mano vaizdainis iš mano kanalo žmogus. Aiškia, parazitiniai dariniai, 50 serija, kontora dangstanti kitas kontorėlės, likti taip pavadinimas yra. Patikrinu akurat. Nu, ką ten skūsės. Atkasiau archyvuose, pasižiūrėjau, apie ką ten yra ir nu, nežinau, nei to juoktis, nei to verkt. Sakau, tą trinimo akciją, sakykim, tie uniformuotai Lietuvos Respublikos. O čia nebe jų įsikišimo, tikrai nebe jų šita akcija buvo pravesta. Reiškia, uniformuotai nieko negalėdami padaryti, va taip tik tai pademonstruoja tą savo bejėgiškumą. Nu, jie nieko kito negali padaryti, kai viešinu atvirai, va taip viešai YouTube įdedu vaizdainius, kaip sakant, atidenginčius, parodančius viešai jų nusikalstamą veiką, vykdant jų tarnybinės pareigas, jų darbo vietose. Tarkim taip. Nu, ten buvo vaizdainiukas, kaip aš vedžiau bylą Šiaulių, taip vadinamam, vyriausiam policijos komisariate, kurio pastatas yra Purienų gatvė 48 ir po to tą pačią dieną prie manęs prisikabino. Neiškiai, už Kelmės miestą išvažiuojant link Naudvario pusės ten prisikabino Kelmės ala pareigūnai. Nu, pavardė viena atsirinta, Molotokas. Neiškiai, tie. Tai dėl kurio epizodo jį čia taip supyko. Ach, vien žino. Vaizdainis buvo išleistas berods praeitų metų gruodžio mėnesį. Dar, įsivaizduojat, pusę metų praėjo, atsibudo. Matyt, gerai ant mozolio užlipta. Ten. Aišku, YouTube jūs jau to vaizdai nebepamatysit, bet ten trumpai pasakius, nufilmuota viskas nuo iki, ir ta jų nekompetencija parodyta. Ir darė savo nekompetenciją tą, nu, iš viso, kaip sakau, nu, kaip galim pavadinti tokius individus, kurie galvoja, kad ištrynus iš YouTube'o vaizdainį nebeliks įrodymų, nebeliks atsarginių failų kopijų, nebeliks, sakykim, kažkur kitur jau paviešintų, nukopijuotų tų vaizdainių ir kitur paviešintų. Nu, kaip pavadinti tokius naivuolius? Ir tokie dar dirba, wow, tokio įstaigą kaip ten. Lietuvos policija, ne, su žoftavo blokitinu fonu ant savo to herbo ten kažkokio. Tai kitaip nepavadinsi, kaip, nu, neveiksnus jie, su logika tikrai susipykė. Tai va, kai tokie visokie uniformuoti molotokai, čia nieko asmeniško, jeigu tu molotokiai žiūri dabar šį vaizdainį, čia nieko asmeniško tavo, čia bendrinis toks pavadinimas. Bet kai tokie uniformuoti molotokai įsižeidinėja, o tame pašalintame vaizdainį matosi, kaip tas molotokas, o čia jau konkrečiai apie tave molotokia tam vaizdainį, kuriasi, kaip tas molotokas įsižeidžia, ten aiškiai matosi ir pradeda, nu, užgautas kažkokius ambicijos, kažkokie nepilnavertiškumo kompleksai pradeda reikštis. Ko nežinau, gal jums vaikystė ten mokyklai, jeigu į tokie užpakalius kas nors spardė ar šalabonus varė. Nu, aš čia nesityčiau iš jūsų, bet pilna pavyzdžių, kur, nu, aš pats mačiau visokias patyčias mokyklose, konkrečiai ir paskui mačiau, kaip tie, iš kurių ten tyčiojosi, tapo tais policininkais ir kerštaujant kiekvieno kampo. Ne tiems, kurie iš jų tyčiojosi, o gal ir tiems, jeigu sutinka, bet visiems iš eilės. Tai va, taip tenkintami tą savo nepilną vertiškumo kompleksą. Tai va, dabar pašalintai vaizdainį aš atkūriau. Jį patalpinsiu savo uždarame Telegram kanale pirmiausia.
Taip kad, kaip patekti tą uždarą Telegram kanalą, tai jau čia kartuotai ir daug kartų šiame kanale pasakyta, bet jeigu kartais nupūstų ir šitą kanalį, kaip Lekstučio kanalą arba Ragelskio, ten, tai dar sėkiai pasakysiu, jūs rašot man į elektroninį paštą, kurį vat čia matot. Išreikšdami norą, kad norit patekti mano uždarą Telegram kanalą ir matyti ant patikinėjimą informaciją bei žinias. Vienintelė sąlyga, nu, aš jau žinosiu, kad jūs norit, vienintelė sąlyga yra gyvai su manim susitikti, čia tokia pirmoji sąlyga, sakykime, vienintelė pagrindinė sąlyga, visos kitos ten sąlygėlės, grįni formalumai, sutikimo tokio pasirašyti su kanalo taisyklė. Tai va tam matyt Telegram kanale ir reikės dėti jau viską, ką aš čia dedu į šitą kol kas dar egzistuojantį YouTube kanalą ir to Telegram kanalo prenumeratoriai, taip sakykime, sėkėjai turės laimę matyti ir semtis žinių iš ten patikimus informacijos ir mano praktinės patirties. Tai vat vienas dalykas. Antras dalykas, patalpintas Telegram kanale. Ups, čia skambina. Klausau. Pertraukė skambutės dėl reikalų. Tai kom aš ten baigiau? Nu, vienu žodžiu apie tų uniformuotojų neturėjimą nei gėdos, nei sarmatos. Vienu žodžiu, kai tokiais juokingais, infantiliais veiksmais jie galvoja, kad jie kažkaip mane nuliūdins, pakenks. Tai vat visą tą informaciją, kaip sakiau, padubliuosiu Telegram kanale, patekimas į Telegram kanalą po gyvų susitikimų. Rašykit dar kartą, sakau, į elektroninį paštą nurodytą čia apie savo ketinimus ir norą patekti tą mano uždarą Telegram kanalą. Nu, visom kitom žiniom aš dalinuosi gyvai, gyvų susitikimų metu. Gyvi susitikimai vyksta kone kiekvieną šeštadienį vietoje, kurios koordinatės taip pat galite matyti va čia. Nuo 10 valandos ryto aš ten kapstausiu prie to atkūrinėjimo namelio to. Tai galite atvažiuoti, ten galim pakalbėti ir sutarus iš anksto, galbūt reikia elektroninį paštą, galiu atsivežti tam tikras dokumentus ar vaizdinį medžiagą ir parodyti visą kitą. Nu, tolimesni planai. Gaudykit gandus, jeigu sakau, kartais nupūstų šitą kanalą. Jau panašu, kad ruošiasi nupūst YouTube'as. Gaudykit gandus, žiūrėkit Facebook'e, objektyvus pamėslėjimai, tinklapiuką mano, dar irgi įmesiu nuorodėlę čia ir aprašę, jeigu ką, jeigu kas turit Facebook'ą. Ką čia daugiau be pridurt? Nu, yra kaip yra. Gyvenimas tęsiasi, žiūrėsim,